Sveikas jaunime, kuris grįši mokslus. Reikia pasakyti, kad Persona 4 yra vienas iš tų dalykų, kuriuose praleisti 60 valandų yra mažai. Ir tai yra vienas iš tų rytų iškrypėlių produktų, kurie primena mokyklą su visais tais smagiais dalykais, kaip atsakinėjimas, kontrolinių rašymas, bendravimas su klasiokais ir eilinis sykį pasaulį gelbėjantis paaugliai. Šis žaidimukas buvo pirmą kartą paleistas 2008-aisiais ant antro PlayStation ir buvo toks populiarus ir taip gerai parduodamas, kad 2012-aisiais buvo išleistas atnaujinimas – Golden. Ir ši versija 2020-aisiais buvo išleista Steam platformoje, su galimybe pakelti rezoliuciją, neribotų kadrų dažnių ir visais tais kietais dalykėliais, kaip galimybę modinti. Ir galiu teikti, kad yra modų, kurie patenkins jūsų akademinį interesą, jeigu suprantate, apie ką aš kalbu. Grafiškai žaidimukas atrodo kaip atnaujintas antro PlayStation variantas. Ir aš pasirodo turiu prifilmavęs net 200 gigų beveik šio game medžiagos ir reikia tą vietą atlaisvinti kitiems vaizdo įrašams. Persona 4 veiksmas vyksta mažame Inabos miestelėje. Tėvams radus gerą darbą užsienyje, jie atsiunčia herojų gyventi pas dėdę ir tame miestelėje pabaigti mokyklą. Nors tame miestelėje niekas kaip ir nevyksta, prie mūsų veikėjo pasirodžius pradeda vykti serijinės žmogžudystės, tad prasideda judesys. Atsiranda vidurnakčio kanalas, kuriame pasirodo aukos, kurios mirs ir šešėlio pasaulis, kuriame gyvena pavojingi demonai. Neilgai trukus, herojas pažadina savo galias ir yra pakviečiamas į Velvet Room, kuriam nurodoma, kad šie metai visiems laikams pakeisio likimą, jeigu jis įveiks būsimus iššūkius. Jis taip pat sužino, kad gali patekti į televizoriaus vidų ir kad jame slypi visiškai naujas pasaulis. Tačiau, kol visa tai vyksta, vis tiek reikia mokytis, eiti mokyklą, atsakinėti klausimus ir rašyti kontrolinius. Kad ir kaip būtų keista, nuo šio žaidimo tonas yra gan linksmas, tačiau siužetas gan rimtas, su rimtomis pasiekmėmis herojui ir jo šeimos nariams. Daugelis internete šį žaidimą vadina japoniškų Scooby-Doo ir jie yra teisūs. Tai vienas iš tų žaidimų, kurie parodo, kaip skiriasi mokyklinė patirtis, kai turi draugų. That's right. Nanako-chan is better now, and that's all that matters. Oh yeah, is Dojima-san coming by? Dad, he went to work today. We'd just be bothering him if we asked him to come here. We're supposed to be celebrating, not having him buy us lunch. Kadangi Japonai yra tokie įdomus ir iškreipę žmonės, pas juos mokslo metai prasideda nuo balandžio mėnesio ir eina iki Liepos 20. Tada eina trumpos vasaros atostogos ir mokslai tęsiasi nuo rugsėjo iki kovo. Pats žaidimas susideda iš dviejų dalių. Pirmoji – tai laikas, kurį praleidžiate mokykloje. Kai renkatės, ko užpildyti kiekvieną dieną, pavyzdžiui, mokote, skaitote knygas, dirbate ar leidžiate laiką su draugais. Kiekvienas iš laiko praleidimų gali padidinti asmens savybę ar padidinti socialinius ryšius. Abu šie dalykai gali būti svarbus ne tik istorijos eigai, pavyzdžiui, geresniems pabaigoms gauti, bet gali būti svarbus ir kovojant. Viena iš pagrindinių žaidimo temų yra ta, kad vieni negalime nuveikti tiek daug, kiek kartu su draugais. Kuo šis žaidimas išsiskiria nuo kitų tokio tipo japoniško RPG žaidimų, yra laiko planavimo sistema, nes mūsų herojus turi ribotą dienų kiekį, per kurį gali atlikti ribotą kiekį veiksmų. Žinoma, dar reikia ir sutilpti į pagrindinio kvesto rėmus, kurio metu reikia ir išsiaiškinti, kas yra tas serijinis maniakas, kuris žudo žmonės, ir kodėl visa tai vyksta. Bendravimas su žaidimo veikėjais vyksta po pamokų ir kiekvienas iš jų prieinamas tam tikru laiku ir turi savo tvarkaraštį. Bendraujant su veikėjais kyla social link lygis, kurio dėka veikiai išmoksta naudingų sugebėjimų ir gali efektyviai dalyvauti kovose ir padėti veikėjų kritinėse situacijose ar išmokti specialų. Kiekvienas žaidimo perėjimas gali skirtis nuo kito dėl pasirinkimų ir veiklų gausos, kurią riboja turimas laikas. Antroji labai svarbi žaidimo dalis yra požymių tyrinėjimas ir ėjimais paremtos RPG kovos. Tai vyksta televizijos pasaulio viduje. Kiekvienas požymis yra generuotas kompiuterio ir juose daugiausiai paprasti koridoriai kambariai, kuriuose rasite priešų, su kuriais reikia kovoti ir visokių skrinių. Jeigu norite, didžiąją dalį laiko galite vengti kovos, nors taip elgdamiesi galite nepakelti veikėjo lygio iki reikiamo. Kovos metu kiekvienas būrio narys turės savo personą, kurios suteiks galių. Pagrindinis veikėjas gali pasirinkti savo personą prieš mūšį ar mūšio metu. Visiems kitiems jie priskiriama viena ir jie ją naudos viso žaidimo metu. Tų personų suteikiami įgūdžiai naudingi puolant šešėlius,
ar šio žaidimo priešus. Kai juos nugalėsite, gausite patirties pinigų ir daiktų. Taip pat po kovos gali įsijungti ir Shuffle Time. Tai būdas gauti dar daugiau patirties taškų ar kitų apdovanojimų po kovos. Ko dar šis žaidimas išsiskiria iš kitų tokio tipo japoniškų žaidimų, tai žmogiškas elementas, nes visi sutinkami veikiai, ypatingai Noto, Kanji, Chie, turi savo problemų, motyvacijų, svajonių, kurie vienai per kitaip lems bendravimą su pagrindiniu veikėju. Persona 4 pagrindinė tema yra tiesos ir tikrojo savęs atradimas. Ir žaidimo eigoje priklausomai nuo jūsų veiksmų, tie trūkumai gali dingti iš pasirinktų veikėjų ir padėti efektyviau kautis su demonais. Aišku, tobulinti Social Link reikės, nes draugai gali gauti sugebėjimų, kurie prieš tai neįveikiamas kovas padarys pakankamai lengvomis ir pakels pasitikėjimą taip, kad jie priims mirtiną smūgį skirtą jums. Kiekvieno veikėjo tikrasis aš yra persona, asmeninis demonas, kuris atvaizduojamas taro kortų pavidalu. Personos yra pagrįstos Karlo Jungo psichologija, kuris savo darbuose teigia, kad kiekvienas žmogus turi veidą, kurį pateikia pasauliui ir šešėlius, kurie yra mūsų pasąmonės aspektai ir atspindi mūsų asmenybę iš tikrųjų. Be to, atlikdamas hipnozės eksperimentus, jis nustatė, kad žmonių pasąmonė regis iš prigimties žino senovinius archetipus, kurie peržengia vietinės kultūros ribas. Tai yra persona ir šešėlių sistemos, naudojamos personų žaidimų serijose pagrindas. Aišku, dar yra pridėti ir standartiniai japoniški prikolai, tokie kaip karštos pirtis. It's an honest mistake. Persona 4 Golden išskirtinis jau vien dėl savo žaismingumo. Tačiau jo istorija ir veikėjai pagrindinė priežastis, kodėl verta pasinerti į šį nuotykį. Taip, pasakojimas kartais atrodo banalus, juk istorijos apie brendimą yra senos kaip pasaulis. Vis dėlto, gameplayus ir nuoširdus aktorių garsinimas padaro pasakojimą įsimintiną. Istorijos, jeigu iš tikrųjų pajusite kiekvieno iš veikėjo asmenybę. I bet guys won't care what size you are, senpai. And having modestly sized breasts like yours would definitely make it easier to wear a kimono. What? Oh yeah, Naoto-kun's in here too, huh? Let's see. Naoto-kun's is... Huh? Pasitaikiu su klupimu, nepatogiu akimirku. Tačiau didžiaja dalimi Persona 4 Golden yra puikus pavyzdys, kaip reikia tinkamai sukurti veikėjus su jų atitinkamomis siužetinėmis linijomis. Aišku, kadangi žaidime visko tiek daug, kartais galima praleisti kai kuriuos svarbios žaidimo pasirinkimus, daiktus ar net įvykius. Pavyzdžiui, įsivaizduokite tokią situaciją, kai prie pačios pabaigos sužinote, kad prieš 15 valandų pasirinkti dialogo variantai pašalino jūs nuo tikrosios žaidimo pabaigos. Bet čia toks vienintelis rimtesnis minusas. Taip pat yra ir toks dalykėlis, kad žaidime nėra quick save, kas labai padėtų. Tačiau su PC versija jį galima įmodinti. Ir pabaigai, žaidimo varomasis konfliktas yra veikėjų savęs atradimas, tikrojo aš išaiškimas. Žaidimas tikrai neblogas ir rekomenduoju išbandyti, jeigu turite laisvas 60 valandų, kurios užtruks perėti šį žaidimą. Tiesa, turinio yra tiek, kad norint pilnai jį pamatyti, turėsite praleisti ne mažiau kaip 100-150 valandų šiame žaidime. Man ypač patiko garso takelis, kuris buvo išties fantastiškas. Ir jis yra vienas iš tų dalykų, dėl ko apie šį žaidimą kalba visi jį žaidę. Ir jis tikrai įstringa ilgam, po 60 valandų žaidimo. O pražaidęs ir perėjęs, supranti, kodėl Persona serija yra tokia populiari. Ir kalbant atvirai, Persona 4 Golden yra ta žaidimas, kurį jūs privalote išbandyti. Ir su jumis buvau aš, Noelis. Ir jeigu jums patinka tai, ką aš darau, paspauskite laiką, prenumeruokite ir iki kito karto. What's up, senpai? It's just so bright. Hey, don't get all sappy. But well, this means we've won.
Huh? What are we doing? Ooh, what's this? Everyone ready? Here goes!